Labas rytas. Pradėsime seminarą apie dokumentų įkėlimo į labą talpyklą tvarkos pavyzdinio aprašo prisitaikymą institucijos reikmėms. Per praeitą valdybos posėdį buvo priimtas nutarimas, kad institucijos pasirengė aprašą ir pasitvirtina. Ir nuo rugsėjo 30 iki spalio 15 dienos, tai yra paskutinis terminas, atsiunčia tvarkos aprašą pagrindiniam tvarkytojui arba oficialų raštą patvirtinantį, kad institucija pasitvirtino tvarkos aprašą. Paties aprašo siūsti nebūtina. Tai dabar Aurelija pristatys pavyzdinį tvarkos aprašą, kuris jau buvo patvirtintas visuotinio susirinkimo ir panagrinės tiesiog visą tą aprašą. Tai perduotų žodį Aurelijai. Labas rytas visiems. Šiandien seminare, aišku, truputį taip sudėtinga, kadangi reikės matyti, kitaip neapsieisim, turėsim nagrinėti ir patį dokumentą, tai yra patvirtinta, atnaujinta pavyzdinį tvarkos aprašą. Todėl skaidrėse tik tai išvardinsiu, kaip ir seminaras į dvi dalis, išvardinsiu tik esminius pakeitimus, o tada jau antroje dalyje patį dokumentą nagrinėsim. Jeigu turėsit klausimų, galit kelti aišku ranką, rašyti čatą ir Asta man pagelbės, tai kokie klausimai yra pateikti, tai galima ir nelaukti, jeigu vat, jums jau kažkokie klausimai kyla ir tuo ypač susijęs su tą nagrinėjama aprašo dalimi, tai iš karto galite ir klausti. Dabar čia trumpai kokie buvo atlikti esminiai pakeitimai. Kaip žinote, tas pirmasis dokumentų kėlimo į Lietuvos akademinės elektroninės bibliotekos informacinę sistemą tvarkos pavyzdinis aprašas buvo patvirtintas 2015 metais ir nuo to laiko jau buvo nemažai pokyčių ir pačioje sistemoje. Keitėsi kai kurie teisės aktai, įstatymai ir atsižvelginti tai jau buvo poreikis atnaujinti ir pavyzdinį tvarkos aprašą. Taigi čia tokie tik išvardinti esminiai pakeitimai, tai yra pakoreguotas pačio tvarkos aprašo pavadinimas. Įstatymai ir teisės aktai, kuriais vadovaujantis parengtas tvarkos aprašas, patikslintos ir papildytos vartojamos sąvokos ir aprašo formuluotės. Elaba tvarkytojai, atsižvelgdami į savo intelektinės nuosavybės valdymo politiką ir savo nuožiūrą, gali parengti priedus prie leidybos sutarties ir juos rekomenduoti autoriams. Tai yra punktas 10. Čia toks 15 metais patvirtintame tvarkos apraše buvo pridėti priedai prie leidybos sutarties, kurie rekomenduojame autoriams. Dėl jų kilo diskusijos ir dabar rengiant atnaujinant tą tvarkos aprašą buvo toks priimtas nutarimas, kad paprasčiausiai pavyzdinėme tvarkos apraše tuos punktus ir pačius priedus prie leidybos sutarties jų atsisakyti, tačiau pačios institucijos gali savo nuožiūrą, gali parengti priedus prie leidybos sutarties ir juos rekomenduoti autoriams. Taip pat patikslinti licencinės sutarties sudarimo atvejį, punktas 20. Ryšium su sistemoje realizuotų pokyčių, tai yra galimybėje labai kelti dokumentus saugojimui, ne tik atvėrimui, bet ir saugojimui, tai jų neteikiant viešai prieigai, įtrauktas punktas 27.1. Ir su šiuo pokyčiu susijusi ir neviešinamų failų talpinimo ir naudojimo taisyklės, 4. priedas. Taip pat
patikslinti publikacijų prieskirų ir indėlio paskirstimo principai. Punktas 36. Dabar tvarkos didžiausiai irgi pakeitimai, tai atkreipkite dėmesį, kad aprašo priedai, kaip sakiau, atsisakyta pirmo ketvirto priedo, kuris buvo 15 metais patvirtintas, tai yra priedai prie leidybos sutarties lietuvių ir anglų kalba. Penktas priedas licencinė sutartis, kuri yra sudaroma LABA talpykloje, išskirta į dvi atskiras, tai yra publikacijų duomenų bazės ir elektroninių tezių ir disertacijų sutartis. Ir šiuo metu atnaujintame tvarkos apraše yra šie priedai. Tai dėl LABA talpykloje registruojamo mokslo ir publikacijos indėlio keitimo pirmas priedas, antras priedas tai yra PDB licencinė sutartis lietuvių ir anglų kalba, trečias priedas ATD licencinė sutartis lietuvių ir anglų kalba, ketvirtas priedas neviešinimo failų talpinimo ir naudojimo taisyklės ir naudotojų įsipareigojimas saugoti asmens duomenis. Dabar čia detaliau apie dar antrą priedą, tai yra PDB licencinė, kokie yra esminiai pakeitimai, tai tikslintos licencinėje sutartyje formuluotės. Pašalintas autoriaus asmens kodas. Jau kurį laiką pačioje sistemoje buvo atsisakyta, kad generuojant sistemą licencinę sutartį autoriaus asmens kodas nebuvo išvedamas, tačiau dar pavyzdinėme tvarkos apraše buvo išlikę ta licencinė sutartytas nurodyta, kad išvedamas yra autoriaus asmens kodas. Taip pat kūrinio dokumentų įkelimo naudojimo sąlygos, tai yra atsižvelgiant į akademinės etikos ir procedūrų kontrolierių siūlymą papildyta punktu, kad nustatytos kūrinio naudojimo sąlygos netaikomos kaip informacija apie kūrinį teikiamą Lietuvos Respublikos akademinės etikos ir procedūrų kontrolierių, nagrinėjant galimus akademinės etikos ir ar procedūrų pažeidimus. Taip pat dar PDB licencinė sutartis yra papildyta ryšium su pokyčiu, tai yra kūrinio dokumentų įkelimo ir naudojimo sąlygos trečias punktas papildytas. Publikacija, kai registruojama iš karto po priėmimo publikuoti, talpinamas priimtas rankraštis, yra nežinoma tiksli jo publikavimo data, o leidėjas taiko embargo periodą mėnesį po publikavimo. Todėl PDB sutartis ir tiek sistema yra realizuota ir PDB sutartis papildyta punktu. Kūrinio dokumentams nustatoma tokia prieigos sąlygos, įgaliojo embargo laikotarpis mėnesiais nuo kūrinio išleidimo datos, praėjus šiam laikotarpiui, kūrinio dokumentai skelbiami viešai ir laisvai prieinami internete pagal sutartie nurodytas sąlygas. Dabar norėčiau atkreipti dėmesį, patarti, kada jūs atnaujinsite savo tvarkos aprašus. Matyt, jau iš čia dauguma tikrai, kaip žinome, esate pasitvirtinę kai kurie 15 metais, kai kurie vėliau. Pagal tuo metu galiojusi pavyzdinį tvarkos aprašą pasitvirtinę savo institucijose dokumentų kelimo į LABA tvarkos aprašus. Todėl dabar juos atnaujinant, jums reikėtų, aišku, viduje institucijoje sutarti, kas tvarkos aprašą rengia. Kiek žinau, iki šiol tai daugiausia rengdavo biblioteka arba bibliotekos darbuotojai. Taip pat atkreipkite dėmesį, tai yra ar nuo to laiko, kada buvo jūsų patvirtintas institucijoje tvarkos aprašas, galbūt buvo pakeitimų, jeigu institucija buvo pasitvirtinusi intelektinės nuosavybės valdymo politiką ir nuostatus, ar per tą laikotarpį buvo kažkokių pokyčių jūsų institucijos intelektinės nuosavybės valdymo politikoje ir nuostatose. Taip pat atkreipkite dėmesį irgi
Galbūt per tą laikotarpį, kada buvo patvirtintas aprašas jūsų institucija, irgi buvo kažkokie pokyčiai veikloje, vidinėse tvarkose. Taip pat rengiant institucijoje tvarkos, atnaujinant institucijoje tvarkos aprašą, žiūrint, kas rengia, aišku, jeigu rengia ir biblioteka, tai viduje reikėtų suderinti su darbuotojais, kurie dirba su publikacijų duomenų baze, jeigu naudojama ir talpinami studijų baigiamieji darbai, tai suderinti ir su tais darbuotojais. Tada, aišku, svarbu suderinti su institucijos mokslo ir studijų administravimo specialistais. Dėl tam tikrų, dėl publikacijų ir studijų baigiamųjų darbų kėlimo. Galbūt irgi kažkokie yra pokyčiai. Ir aišku, kadangi bus tvarkos aprašas atnaujintas ir bus įtvirtinamas institucijos vadovų, tai gali būti, aišku, universiteto rektorius arba kolegijų direktoriai, tai aišku, visada prieš tvirtinant, kaip žinote, dokumentus yra derinamas su institucijos teisininkas. Tai va, tokie yra pagrindiniai jums tokie patarimai, kaip ir iki šiol tą darėt matyt, bet dar primenu. Dabar, kaip ir antroje dalyje, nagrinėsiu patį dokumentą. Čia dabar šitam, čia bus nagrinėjimas jau atnaujintas pavyzdinis tvarkos aprašas, tačiau įsilyginamas 2015 metais buvusių patvirtintų tvarkos aprašų ir pačiame tekste aš pažymėjau tas vietas, į kurias atkreipti dėmesį, kokie yra pakeitimai. Aišku, tvarkos aprašas, kai kur buvo pakeitimai tokie nežymiai, galbūt tik tai žodžiai pakeisti arba įterpti, kai kur stilius, sakiniai kažkokie koreguoti, bet jeigu yra kažkokie žymus pakeitimai tam tikrame punkte, aš jį pažymėjau visą tą punktą raudonai. Ir dar atkreipkite dėmesį, šiaip irgi niekas nepasikeitė ir kaip buvo ir 15 metais patvirtintame tvarkos apraše, tai beveik po kiekvieno, po kiekvienos aprašo dalies arba po tam tikrų punktų yra ir prierašai. Tai ELABA tvarkytoja savo nuožiūrą gali papildyti šią aprašo dalį jam reikalingomis nuostatomis. Kaip ir iki šiol jūs irgi tikrai buvot papildę pagal savo poreikį, atsižvelgiant į savo veiklos specifiką ir bei organizacinius ypatumus, savo nuožiūrą, galėjot papildyti aprašo punktus savo nuostatomis. Ir dar atkreipiu dėmesį, kad jūsų institucijų patvirtintose tvarkų aprašuose gali nesutapti punktai, tai yra numeracija, su šiame pavyzdinėme tvarkos apraše, aišku. Jeigu jūs papildėte, tai ta numeracija jau nesutaps, tai atkreipkite dėmesį į tai. Dabar pasidalinsiu pačiu dokumentu. Tai vat, mato dokumentą. Ne? Matyt, matote, jeigu nėra reakcijas. Tai va, dabar patį dokumentą nagrinėsios, tai yra, kaip jau Asta sakė, pats dokumentas buvo patvirtintas 20 metų gruodžio 18 dieną ELABA konsorciumo visuotinėme narių susirinkime. Jis buvo parengtas anksčiau, bet buvo susirinkimas įvyko tik tai gruodžio 18 dieną, todėl vat, galutinis jo patvirtinimas tai buvo tik tada. Ir dabar, kaip sakiau, jau patį tekstą aprašo, galbūt kurie tas tie punktai, kurie nebuvo keičiami arba nežymiai keičiami, tai aš jų labai nedetalizuosiu, neaiškinsiu. Kaip sakiau, buvo pakeistas ir
pas pavadinimas, truputį pakoreguotas. Ankstesnis pavadinimas buvo elektroninių dokumentų įkėlimo į Lietuvos akademinės elektroninės bibliotekos informacijos sistemą tvarkos pavyzdinis aprašas. Žodis elektroninis nuimtas žodis, tik tai liko dokumentų ir dar įterpta talpykla. Kadangi būtų aiškiau, kadangi kalbame apie studijų baigiamuosius darbus ir publikacijų talpinimą į labą talpyklą, tai dar įterptas ir žodis talpykla. Tai va, ta pati struktūra, kaip matot, nesikeitė, kaip ir ankstesnėme 15 metais apraše, taip pat yra ta pati struktūra, yra bendro, pirmojo dalis yra bendrosios nuostatos. Kaip sakiau, ryšim su pasikeitusiais nuo 15 metų naujais įstatymais arba atsižvelgiant įterpti dar papildomi įstatymai, kuriais vadovaujant, turime vadovautis, talpinant dokumentus į elabą. Ir kaip ir, kaip sakiau, kad po kiekvieno punkto dar čia yra išvardinta, aš irgi jų nedetalizuosiu, elaba tvarkytoja savo nuožiūrą gali papildyti šį punktą papildomais vidiniais teisės aktais. Tai kaip jau ir iki šiol jūs matyti irgi buvot papildę, tai tik sakau, atkreipkite dėmesį, gal nuo to laiko, kada buvo patvirtintas jūsų institucijoje tvarkos aprašas, gal buvo pakeitimai kažkokie ir jūsų institucijos buvo priimti kažkokie nauji teisės aktai arba buvo tų teisės aktų pakeitimai. Dabar irgi buvo pakoreguotos apraše vartojamos sąvokos, tai čia tik žodis įterptas. Čia irgi pažymėjau, kurie yra pakeitimai, kad jūs, kada rengsit tvarkos, atnaujinsit savo tvarkos aprašus, atkreiptumėt dėmesį. Dar čia irgi nubraukiau, kadangi 15 metais buvo prieš jos inkubacinis laikotarpis, toks buvo minimumas 30 kalendorinių dienų laikotarpis, per kurį publikacijų bendraautoriai galėjo pateikti pastabas dėl licencinės sutarties. Dabar sistemoje jau tas nuimtas ir yra galimybė tą laikotarpį patiems nustatyti, tai minimumas yra viena diena, bet galima aišku jį patiems nustatyti pagal jūsų poreikį. Tai čia ir tvarkos aprašai yra pakeitimai. Dabar senesnėme pavyzdinėme tvarkos apraše buvo vartojamas elaba publikacijų rūšių klasifikatorius. Čia truput praplėstas, kadangi eina kalba ne tik tai publikacijų rūšis, bet ir studijų baigiamuosius darbus, o pačioje talpykloje irgi klasifikatorius įvardintas kaip elaba dokumentų tipų klasifikatorius, todėl ir pavyzdinėme tvarkos apraše irgi pakeistas pavadinimas. Taip pat papildytos sąvokos mokslo krypčių ir meno krypčių klasifikatoriai, studijų krypčių ir krypčių grupių sąrašas. Senesnėme pavyzdinėme tvarkos apraše nebuvo šių sąvokų. Taip pat čia irgi pakoreguota, anksčiau buvo anglų kalba naudojami terminai, tai posprintas, preprintas, printas, dabar į lietuvių kalbą ir turbūt pakoreguotos sąvokos. Ir, kaip sakiau, irgi atkreipti dėmesį, kad elaba tvarkytoja savo nuožiūrą gali papildyti šį punktą papildomomis sąvokomis. Ankstesnėme tarp sąvokų, ankstesnėme 15 metais apraše dar buvo irgi sąvoka, tai yra priedas prie suleidėjų sudaromos sutarties. Šios sąvokos apibrėžimo atsisakyta, kadangi, kaip sakiau, čia institucijoms yra rekomenduoja pačioms priimti sprendimą ar talpinti į institucijos tvarkos aprašą priedus ar ne, ir dėl to buvo atsisakyta šios sąvokos. Dabar čia irgi yra pakeitimai antrame bendrieji reikalavimai dokumentų įkėlimui.
Visur yra papildyta dar irgi meno savoka, nes anksčiau pačioje pradžioje kažkaip nebuvo tai akcentuojama, dabar, kadangi registruojamas ir meno publikacijos, ir meno doktorantų darbai, tai įtraukti irgi meno. Dabar čia irgi į naujas kaip ir punktas, į labą talpyklą keliami studijų baigėmėjai darbai, disertacijos ir disertacijos santraukos, meno doktorantų darbai privalo būti patikrinti sutapties nustatymo programą. Nors tas jau ir yra, bet senesime tvarkos aprašė nebuvo tai akcentuojama. Dabar irgi šis punktas į labą talpyklą nekeliama. 8.1 tai irgi pakoreguotas dokumentai, kuriuose atskleidžiama konfidenciali informacija, išskyrus atvejus, kai konfidenciali informacija yra pašalinta iš dokumento. Čia kaip pavyzdys, galbūt čia ir ne konfidenciali, tačiau, kaip žinome, šiuo pastaruoju metu daktaro disertacijos, kaip žinome, ginamos publikacijų pagrindų ir tuo atveju, pavyzdžiui, jeigu leidėjas neleidžia talpinti ir viešinti publikacijos tos, tai patalpintame į labą daktaro disertaciją, tos publikacijos turėtų būti pašalintos iš pačios disertacijos teksto. Dabar 10. punktas. Taip pat, kaip jau kalbėjau anksčiau, kad rekomenduojama kūrinio autoriui, bendraautoriams pasirašant leidybos sutartį su leidėju, įtraukti punktą arba pasirašytą priedą prie leidybos sutarties dėl publikacijos įkėlimo į labą ir jos patikimo viešai prieigai. Ir prierašas, kad tą labą tvarkytojai savo nuožiūrą atsižvelgdami į savo intelektinės nuosavybės valdymo politika gali parengti priedus prie leidybos sutarties ir juos rekomenduoti autoriams. Kaip sakiau, priedų pačioje pavyzdinėme tvarkos apraše 1.4 atsisakyta, bet institucijos pačios gali nuspręsti, ar parengti ir įkelti tuos priedus. Dabar 11. Taip, dabar čia irgi toks yra naujas priedas, tai yra, čia šį visą gal paskaitysiu, labą priemonėmis siekiama užtikrinti, jog tas pats dokumentas nepriklausomai nuo bendrautų ir prieskirų skaičių labą talpyklų būtų keliamas tik vieną kartą. Ši nuostata yra išlikusi ir senesnėme buvo priedė, tačiau naujas yra įtrauktas sakinys ir formuluoti bendraautorius rekomenduojama susitarti raštu, jei publikacijoje nėra nurodyta, kokioms mokslo studijų kryptims ir jų proporcijom buvo priskiriamas dokumentas, publikacija, kaip bus paskirstoma indėlis. Šis priedas, pirmas priedas, gal tada, kada prieisim prie to pačio konkretaus priedo, dar detaliau aš papasakosiu. Taip, dabar irgi, kaip sakiau, po šios dalies irgi labą tvarkytoją savo nuožiūrą gali papildyti šią aprašo dalį jam reikalingomis nuostatomis. Dabar 3. dalis irgi taip pat išliko. Čia irgi buvo formuluotė pakeista 17. punkte. Tai irgi toks prierašas atkreipti dėmesį, kad maksimalią embargo laikotarpio trukmę nustato labą tvarkytojas. Labą tvarkytojas savarankiškai nustato maksimalias galimas embargo laikotarpio trukmes skirtingomis dokumentų rūšimis. Ir prierašas, jeigu leidėjas nenumato kitaip, tai į publikaciją reikia atsižvelgti į leidėjo taikomą embargo laikotarpio trukmę. Dabar čia dar detaliau, kaip yra dokumentai, kokios galimos dokumentų įkelimo
prieigos sąlygos, jos kaip yra išlikusios jau kaip ir anksčiau, tačiau turbūt pakoreguotas tas tekstas. Ir dabar čia irgi aišku priedai pasikeitė tą numeraciją, tai formuojama licencinė sutartis ir nurodoma, kad kadangi čia eina kalba ir apie publikacijų duomenų bazę ir apie studijų baigiamuosius darbus, tai yra nurodomos antras ir trečias priedai. Dabar galbūt ir neaiškiausia ir daugiausia diskusijų ir tokių kyla dėl licencinės sutarties labojo sudarimo. Pakoreguotas šita visi atvejai nurodyti, kuriais atvejais nereikia sudaryti licencinę sutartį. Tai jau kaip ir ankstesnėme seminare sakiau, kad yra į labą licencinė sutartis, čia eina kalba jau pačioje laboje sudaroma, visais atvejais išsiskyrus tuos, kai dokumentui suteikta kūrybinių bendryjų Creative Commons licencija arba kito atvirojo tipo licencija, kuri leidžia kūrinio laisvą atgaminimą ir viešą paskelbimą, tokiu atveju teikiant kūrinį viešai prieigai kartu nurodoma ir jam suteikta licencija. Tai kaip žinote, jeigu publikacijoje yra nurodyta į kūrybinių bendrijų licenciją, yra galima talpinti failą, įkelti pridedami failai, nustatyti prieigos sąlygas laisvai prieinamas ir prie kitų licencijų nurodyti iki tos publikacijos įkeltos Creative Commons licencijos tą tipą. Ir dar čia turtinės teisės irgi nereikia sudaryti. Turtinės teisės į dokumentą priklauso labo tvarkytojui. Tai šiuo atveju irgi nereikia sudaryti licencinės sutarties. Ir taip pat prierašas, atkreipkite dėmesį, kad ši aprašo dalis gali būti papildyta nuostatomis, kad atsižvelgiant į labą tvarkytoją intelektinės nuosavybės valdymo politiką, licencinė sutartis nesudaroma. Dar atkreipiu dėmesį, kad jūs, tai yra kaip atstovai, tai dažniausiai bibliotekininkai, kurie sudaro sutartį institucijos vardu su autoriumi. Tai ir tai jūs sudarote, sutartis sudaroma tarp labą tvarkytojo tai arba institucijos ir autoriaus. Tai va šis punktas, čia yra tie pagrindiniai punktai, kuriais turime vadovautis ir kiti punktai, kuriuos galite papildyti atsižvelgiant į jūsų intelektinės nuosavybės valdymo politiką. Taip, dabar dėl visų kaip procedūrų, kaip licencinė sutartis sudaroma, tai galbūt ir ne šio jau seminaro tema, jeigu kažkokių klausimų turėsit, galite kreiptis klausti, arba dar galite rekomenduoju, kad būtų aiškiau, ypač tie darbuotojai, kurie galbūt nesenai dirba su publikacijų duomenų baze, su ETD, tai kaip ir nekyla jokių klausimų, čia mes visada žinome, kad su autoriumi sudaroma licencinė sutartis apie laikelto studijų baigiamojo darbo, bet dažniausia klausimų kyla dėl publikacijų įkėlimo ir licencinių sutarčių sudarimo. Taigi, jeigu norit, kaip vyksta tas procesas, licencinės sutarties pasirašymas, galite išbandyti testinėje labą talpykloje jūsų administratoriaus teisės turintis institucijos administratorius labą, gali su testinėje aplinkoje sukurti vartotojus su skirtingomis teisėmis ir pasižiūrėti, kaip tas procesas, kaip sudaroma licencinės sutartis. Aišku, licencinės sutarties sudarymą gali inicijuoti pats ir autorius, tačiau jis registruodamas publikaciją, keldamas visą tekstą, gali pasirašyti licencinę sutartį, tačiau ir pateikti bibliotekininkui. Tai
Čia jeigu bus, pavyzdžiui, koreguojama antraštė, tai yra tie duomenys, kurie yra įtraukiami į licencinę sutartį, tai publikacijos antraštė koreguojama, publikacijos rūšis, kažkokios pasinagrinėjus leidėjo dar sutartis, jeigu taiko embargo periodą, bus keičiama prieigos sąlygos. Tada bibliotekininkas turės atšaukti tą licencinę sutartį ir siūsti autorių iš naujo pasirašyti. Tai va, tai dėl tų visų procesų, kaip autorius gauna pranešimą, kaip bibliotekininkas gauna, galite išbandyti tesinėje aplinkoje. O jeigu kils kažkokių dar klausimų, galite kreiptis ir galėsiu dar atsakyti jūsų konkrečius klausimus. Dabar čia šis punktas atkeltas iš antros dalies, tai kadangi čia prie licencinės sutarties, tai čia nurodo labo tvarkytojo, tai yra labo tvarkytojo vadovo pareigų pavadinimas įsakymu paskirtiems darbuotojams suteikiami įgaliojimai, kaip sakiau, labo tvarkytojo vardu sudaryti licencinę sutartį. Tai bet šis punktas yra atkeltas, pakoreguotas ir atkeltas iš antros dalies. Dabar nemažai buvo pakeitimų, tai yra 27 punktas, tai jei nepažindžiat kitų asmenų teisių ir teisėtų interesų, dokumentas negali būti skelbiamas viešai, jis gali būti, elaba talpykloje gali būti, ir čia yra pakoreguota. Tai aprašomas ir saugojamas, jo neteikėt viešai prieigai. Šis punktas yra įtrauktas ryšim su elaba pokyčiu, tai yra neviešinamų failų talpinimu. Kaip žinote, kad tuo atveju, jeigu negalima talpinti ir atverti publikaciją, galima publikacijos failą talpinti neviešinamus failus. Taip pat šis punktas yra susijęs su šio pokyčiu ir nuoroda į penktą priedą, tai yra neviešinimo failų talpinimo ir naudojimo taisyklės. Ir dar anksčiau buvo punktas, kad jeigu pavyzdinėme tvarkos apraše, kad jeigu negalima talpinti ir atverti, tai paprasčiausiai visas tekstas yra pašalinamas iš elabos. Dabar jau yra prierašas, kad gali aprašomas ir saugojimas gali būti. Ir dar atvejs tik aprašomas, ir tokiu atveju dar irgi čia atkreipi dėmesį, jeigu tik aprašomas, nekeliamas visas tekstas įpridedami failai, tai licencinė sutartis nesudaroma. O keliantis autorius, elaba tvarkytojų čia prašoma irgi pagal elaba dokumentų tipų klasifikatorių, ką turėtų pateikti, kad išvardinta, kad bibliotekininkas galėtų pakoreguoti ir įvesti registruoti publikaciją, publikacijos duomenis. Dabar čia trečia dalis ir antras punktas publikacijų įkėlimas, truputį pakoreguotas buvo publikacijų dokumentų įkėlimas, pas pavadinimas. Dabar irgi čia pažymėta 29 punktas, tai yra pagal aprašę nustatytą. Dar ankstesnėme pavyzdinėme tvarkos aprašė buvo pagal elaba specifikacija. To atsisakyta, tik liko pagal aprašę nustatytą tvarką. Irgi čia įterpta meno. Čia pašalintas irgi sakinys, atkreipti dėmesį. Taip pat irgi pašalintas dar vienas punktas. Čia pašalintas punktas, tai publikacijos įraše turi būti pateikiama nuoroda į originalius metaduomenis. Publikacijos metaduomenis, šitas atsisakyta šio punkto. Dabar 32, tai yra
irgi išvardinta, jis yra pakoreguotas. Į labą tarpyklą įkeliamas pagrindinis dokumento failas turi būti priimtas rankraštis arba paskelbta publikacija. Šiaip tai ta esmė kaip ir nepasikeitė, tačiau pakoreguotas, kadangi anksčiau buvo printai, post-print ir taip toliau, nu, vartojami angliški terminai, dabar lietuvių kalba. Ir irgi pakoreguotas truputį tekstas. Dabar čia galbūt 33 publikacijų prieskirų indėlio paskirstimo principai, tai daugiausiai yra koregavimo, nes anksčiau buvo irgi pašalintas punktas 33, 5, kur irgi dėl šios 33 ir visų papunkčių dėl indėlio paskirstimo, prieskirų indėlio paskirstimo buvo dviprasmiški, kai tie punktai tokie nelabai aiškiai suformuluotas tas tekstas, tai yra pakeitimų ir dabar atrodo, kad turėtų būti aiškiau ta visa formuluotė. Aš irgi gal neskaitysiu, irgi yra nuoroda į pirmą priedą. Tai yra galima autorių ir prieskirų indėlis dalinamas automatiškai lygiomis dalimis visiems autoriams ir prieskiriams. Kitoks autorių prieskirų indėlio paskirstimas gali būti nustatomas elabo tvarkytojai pateikus elabo pirmame priede, pirmame priede numatytą prašymą dėl labą talpyklą registruojamos mokslo meno publikacijos indėlio keitimo. Taip, dabar čia irgi įtrauktas tik taip žodžiai, čia paprasčiausia pakoreguota iš didžių raidžių buvo bendrautoriai, bibliotekininkai, čia pakeitimas. Irgi čia šitas punktas 35 antras. Gal galima klausimą paklausti? Taip, prašau. Bet jūs ką tik praėjo 33. Taip. Taškas 4. Čia taip. Niekas nesikeitė, bet gal apie tą deklaraciją galėtume truputėlį detaliau paaiškinti. Jeigu nenurodytas yra publikacijoje prie autoriaus vardo prieskira, jeigu... Ir čia jis gali pasirašyti deklaraciją. Tai kur ta deklaracija yra saugoma konkrečiai? Taip, dabar, kiek žinau, daugiausia tai tą patirtį šį deklaraciją, kaip ir pagrindas buvo KTU naudojama deklaracija, gali būti jį saugoma, nurodyta, kuri saugoma labą talpyklą, gali būti saugoma kaip priedas. Tai yra priedas, pridedami failai kaip priedas. Tačiau šiuo metu, jeigu yra įkeliamas visas tekstas ir dar kaip priedas, tai į prieigos sąlygos yra tokios pačios priedo, kaip ir pridedamo teksto. Negalima nustatyti, jeigu laisvai, pavyzdžiui, įkeliamas laisvai prieinamas dokumentas, failas, tai ir priedas bus laisvai prieinamas. Todėl truputį čia nekorektiška, nes mes, jeigu patalpiname šitą deklaraciją, tai tikrai ją neturėtume viešinti laisvai visiems, kad jinai būtų prieinama tik vidiniam naudojimui. Tai yra institucija ir jeigu yra prieskiros kitų institucijų, kaip pavyzdys, kad galėtų matyti tik tai bibliotekininkai arba autoriai, bendraautoriai. Taigi, artimiausioje versijoje, kuri bus jau realizuota gegužės viduryje, bus pakeista galimybė pakeisti prieigos sąlygas priedams. Pavyzdžiui, jei įkeliamas tekstas, pridedami failai, gali būti laisvai prieinamas, bet priedui galima bus nustatyti neprieinamas. Taip pat galima bus patalpinti kaip priedą. Aišku, tą deklaraciją galima talpinti ir neviešinamus failus. Tačiau šiuo atveju gali kilti irgi tokių keblumų, kadangi talpinant nesvarbu ką, ar pačią publikaciją neviešinamų failus, arba kažkokius, kadangi ribojimo tai nėra, failų galima daug talpinti, bet turi būti bent vieno autoriaus sutikimas. Jau taip sistemoje yra toks nustatymas. Tai jeigu bus deklaracija talpinama,
Ir ta publikacijos bendraautorių nebus nei vieno sutikimo talpinti neviešinamą failą, tai paprasčiausiai jūs negalėsite patalpinti neviešinamus failus tą deklaraciją. Taigi rekomenduoju ateityje, bent jau sakau, po tos versijos 29, tai galima talpinti kaip priedą ir tada, bet kada prisijungus, nereikės, nes iki šiol, tai kaip sistemoje, nežinau, kaip kokia patirtis kiti, gal kažkur pas savęs talpindavo, bet prisijungus nesimatydavo, reikėdavo aiškintis, kodėl tas indėlis, pavyzdžiui, paskirstytas kitaip. Tai va, tai, kaip sakau, nuo gegužės vidurio galėsit talpinti ir nustatyti neprieinamas, priedų nematys, jie nebus matomi per virtualią biblioteką ir galima bus talpinti ten priedus. Aš norėčiau klausimą, jeigu galima, to pačiu punktu dėl deklaracijos. Tai sakysim, jeigu autorius pateikia institucijai vienai deklaraciją ir kitai deklaraciją, kurioje irgi sako, kad aš jums skiriu šitą straipsnį, kaip tada? Turi būti viena, jau čia reikia su... Nu gerai, bet autorius, pavyzdžiui, pateikia ir viena, ir kitai. Nu ir kas? Kaip ta institucija matys, kad jis kažkokiai kitai institucijai taip pat nepateikia deklaracijos? Tai jeigu išsaugosime laboje, prieduose, tai matys tada, kokią deklaraciją jis kažkur pateikia? Jeigu viena institucija nustato kažkokią prieskirą, tai kitoms institucijoms neleis automatiškai jos pakeisti, ar aš gerai suprantu? Jeigu jisai tik tai taip, jeigu, pavyzdžiui, registruosit publikaciją ir bus prieskira tik viena institucijai, tai paprasčiausiai bibliotekininkas irgi nieko negalės prisijungti, nematys tos deklaracijos. Tai va, o jeigu jisai dviems institucijoms, nu, tai tada kaip ir iki šiol, jeigu prieskira kelioms institucijoms, tai tada abi institucijos ir matys ir tą patalpintą ir failą. Tai bet kaip, nu, tas pats principas kaip ir dabar yra. Ačiū. Jeigu aiškiai atsakiau. Pas mus, pavyzdžiui, jeigu dar galima, čia tą patį. Taip. Pas mus yra tokia problema, kad mes turim gal kokių 10 ir daugiau tų deklaracijų iš dėstytojų ir, pavyzdžiui, kai kurie jų sako, kad leidėjas nenurodo institucijos. Gal nėra numatyta vieta ar kažkaip ten. Ir tiesiog leidėjas nenurodo, tai tuomet mes prašom šitos deklaracijos. Ir čia ne tai, kad procentais pasiskirsit, bet tiesiog nurodyt, kad tai mums priklausant na publikacija. Ir čia to pati paskirtis. Taip. Ir jūs kažkur saugojat pas save, kaip bylose. Taip, dabar neviešinom nieko. Neviešinom. Bet, ta prasme, yra neaišku, tai kaip galima įkelti tą deklaraciją ir tą publikaciją ir savintis, jeigu ten nėra niekur tekste nurodyta, kad autorius yra pas mus dirbantis žmogus. Nu, čia va, tas buvo dėl prieskiros, tai va, čia buvo daug tokių priešvišų, kitas tas punktas, kaip sakiau, pašalintas, kuris irgi taip dviprasmiškai buvo neaiškumo. Tai, nu, sunku pasakyti, čia jau galima irgi diskutuoti. Dar čia matyt, nuo pačios labos pradžios daug diskusijų kyla, kada nenurodyta prie publikacijos prieskiros. Tai įvairiai čia matyti irgi buvo, ne tik tai, kada laboje, bet net ir publikacijų duomenų bazėse, kada institucijos atskiras turėjo publikacijų duomenų bazės, tai buvo tikriausiai tokie atvejai, kad autoriai ir viena ir kita institucijai pateikdavo ir deklaruodavo ten ir ten. Ir kaip tada, nu taip, bet tada jau čia irgi reikėtų aiškintis ir jeigu kažkokių kyla neiškumų ir su mokslo administravimo specialistais. Tačiau tai gali būti prieskira irgi nenurodyta, pavyzdžiui, emeritai, kurie dirba kažkada institucijoje ir prieskiros, prie publikacijos nėra, bet jie nori dar tą publikaciją pateikti, kad jinai būtų registruojama ir pateikiama į tos institucijos vardu. Tai bet čia tokių, aišku, būna atvejų. Bet tada
kada jau yra deklaracija, gal mažiau kyla visokių, gali kilti visokių neiškumų, ir ypač kai jeigu jis yra patalpinta talpykloje, kada po kažkiek laiko, kad ir autoriai, pavyzdžiui, indėlį pasidalina tarp savęs, tai jeigu kažkur tik tai elektroniniu paštu parašyta arba tik pas savi byloj kažkur išsaugota, tai po kurio laiko tikrai reikia ieškoti ir pasimiršta, kodėl ten taip tas toks yra paskirstimas, o kada deklaracija patalpinta būtų sistema, aišku, tada po kurio laiko prisijungus visi matome, kada koks yra pasiskirstimas, kodėl toks, o ne kitoks. Aš dar to pačiu irgi norėčiau paklausti apie prieskirias. Uh-huh. O kaip pavyzdžiui toks atvejis, kai būna, nu, tarkim, retrospektyvinės senos publikacijos, kuriuose nebūna irgi nurodytos prieskiros, bet netgi nėra ko paprašyti deklaruoti. Taip. Tarkim, nebedirba autoris, ar galima remtis to autoriaus tuo metinę darbo vietą kaip atstovavimo universitetui? Ta prasme, kaip tokiais atvejais elgtis? Nu taip, tada ypač retrospektyva, tai kiek žinome, iki, aišku, ten nuo 90 metų, tai jau daugiau tų prieskirų pačiose publikacijose, bet jeigu dar senesnių metų iki 90-tų, tai nebuvo dar tokio gal ir reikalavimo, ir tikrai leidėjai prie tik tai autoriaus pavardė nurodyta, nėra prieskiros. Nu tai tada dažniausiai orientuojamasi, kur žmogus dirbo, bet tikrai čia gali būti paklaidų, nu, žiūrint kiek, irgi kokio institucijos, koks yra vidinis tas toks tas susitarimas ir priimtinus, kiek retrospektyva, kiek tų senų publikacijų kelti į labą. Galbūt čia irgi jau priklauso nuo institucijos tos vidinio priimtų tų tvarkų. Tai aišku, kiek mažiau tokių publikacijų bus, tai bus paprasčiau, jeigu tik nuo 2000 metų, tai tikrai dauguma jau yra nurodyta prie publikacijos prieskiros, bet iš tikrųjų, jeigu retrospektyva, tai tikrai reikia žiūrėti tada, netgi ir personalo duomenų bazių nebuvo, tai irgi kyla klausimai, kaip patikrinti, ar tikrai tas darbuotojas dirbo institucijoje, čia yra sudėtinga, tai bet jau tada papildomų kažkokių priemonių imtis, aiškintis, kad tikrai ar tai darbuotojas dirbo, net elaboje tikrai tos irgi gali būti tų duomenų nebūti. Tai čia sudėtingiau, su retrospektyva, su samam publikacijom, kur nenurodytas prieskiros, tikrai yra sudėtingiau. Bet tad praktiškai reikia... jau tokiais atvejais jau jokios deklaracijos nepateiks. Taip, niekas nepateiks ir jau tikrai jau tada ir net tų darbuotojų reikia tikslintis, aiškintis. Aišku, tas būna tas laikotarpis gal iki šiol dar tas darbuotojas dirba institucijai, bet visokių atvejų yra ir kad jau gal ir nebedirba, tai iš tos deklaracijos tikrai jau niekur nepaimsim. Aišku, netiekinai senesnių metų dėl apskaitos, dėl ataskaitų, tai jau ta deklaracija netiek yra ir aktuali, nes dažniausiai, taigi, juk einami naujausių metų, praeitų metų apskaita, jeigu dėl teikimo vertinimui, čia daugiau ta retrospektyva, tai keliama, jeigu institucija nustatė kažkokius laikotarpius iki retrospektyvą, kiek kelti publikacijų, tai dažniausiai tik kai kada pateikiama jau tada prie autoriaus publikacijų sąrašų, tai va, tai toks. Tiek gal išsiplėtėm su šiuo punktu. Ačiū. Prašau. Jeigu tikiuosi atsakiau, bet aišku, čia tokių dirbant jau reikia irgi nagrinėtis ir aiškinti. Būna specifikos. Taip, specifikos šiuo atveju. Tai dabar einam toliau. Dabar čia yra, taip, trupučiuką atitruku, 35 punktas, tai labo tvarkytojo bendruomenės nariai, esantis kūrinio bendraautoriai ir labo tvarkytojo bibliotekininkas gavę pranešimą apie kito labą tvarkytoją įkelto autorių sudarytą licencinę sutartį per inkubacinį laikotarpį turi. Tai čia vat išvardinta, truput pakoreguotas irgi punktas, ką kiekvienas turi
bendraautoriai, bibliotekininkas, šiaip tos bibliotekininkui, ką jis turi atlikti, tai kaip ir nepasikeitė tos nuostatos. Ir dar tai bibliotekininkas čia, bet tas antras punktas, išspręsti klausimus susijusius su elaba tvarkytojo kaip kūrinio autorių teisų subjekto teisėmis ir teisėtais interesais dėl kūrinio paskelbimo elaba talpykloje. Tai čia turbūt pakoreguotas. Dabar irgi, kaip sakiau, po šios dalies irgi yra prierašas, kad elaba tvarkytojas atsižvelgiant į savo veiklos specifiką bei organizacinius ypatumus savo nuožiūrą papildo šią aprašo dalį nuostatomis. Dabar trečioje dalyje studijų baigiamųjų darbų, daktaro disertacijų ir jų santraukų, kaip minėjau, įterpta ir meno doktorantų darbų, kadangi jie jau yra irgi keliami pačiam pavadinime. Ir galbūt šioje dalyje yra, kaip matote, mažiausiai pakeitimų. Tik tai 41 punktas įtrauktas, tai yra, nors jau taip ir sistemoje nustatymai, kad tais atvejais, kai yra keli baigiamojo darbo bendraautoriai, sudaroma rašytinė licencinė sutartis. Anksčiau to tokio punkto pavyzdinio tvarkos aprašė nebuvo išskirta, nors sistemoje jau tas buvo net ir nustatymai tokie, kad nėra galimybės sudaryti elektroninės sutarties, kada yra keliamas studijų baigiamasis darbas, yra bendraautoriai, ten buvo truputį dar kitaip formuluota, kad bendraautoriai iš kelių institucijų, o šiuo atveju jų nesižvelgiama, svarbu, jeigu yra keli bendraautoriai, kad ir iš vienos institucijos, tai sistemoje yra nustatymas, kad turi būti sudaroma rašytinė licencinė sutartis. Dabar ketvirta dalis, čia irgi tokie nesminiai pradžioje pakeitimai. Taip, dabar irgi čia 45 punktas, irgi truputį toks prierašas yra, tai yra turbūt pakoreguota autoriai arba vienam iš bendraautoriai pareikalavus nutraukti sudarytą licencinę sutartį ir sutartyje nustatytomis sąlygomis ir tvarka ją nutraukus, įkelti dokumentai gali būti šalinami, anksčiau buvo tik tai prierašas, kad šalinami, o dabar dar papildoma arba saugojami, tai yra talpinami neviešinamus failus, jų neteikiant viešai prieigai. Ir metaduomenis atitinkamai koreguojami, bet nepašalinami. Šis punktas ir senesnėme pavyzdinėme tvarkos aprašė buvo. Dabar 47. Čia irgi prierašas yra apginto, yra toks visas tas punktas pakoreguotas. Apginto ir kelto baigiamo darbo failas po patvirtinimo negali būti keičiamas tobulinimo tikslais, išskyrus korektūros klaidas. Toks failas gali būti keičiamas tik į patvirtinus gynimo komisijai, gynimo padalinio vadovui ir darbo vadovui. Taip, čia daugiau pakeitimų nebuvo trečioje dalyje. Tai yra, atsiprašau, čia ketvirtoje dalyje. Dabar penkta, čia pašalintas sakinys, sename buvo sakinys toks čia, taip nelabai jisai reikšmingas, tai ir paprasčiausiai pašalintas, gal prie jo net ir nesugrįžę. Tai va, pakoreguota dabar, irgi čia, kaip sakiau, buvo seniau irgi vadovaujantis, dabar tik tai visi įkelimo procese dalyvaujantis asmenys turi būti susipažinę su šiuo aprašu. Senesnėje pavyzdinėje tvarkoje tai buvo dar prierašas, kad susipažinti su elaba nuostatais ir elaba saugos nuostatais. Tai dabar tie pašalinta, liko tik tai reikalavimas susipažinti su šiuo aprašu. Dabar taip, čia yra irgi ketvirtas priedas, tai yra
asmens duomenų saugos, darbuotojų įsipareigojimas saugoti asmens duomenis, ketvirtas priedas. Čia irgi prie to dar prieisim. Čia irgi tokie koregavimai, kurie galbūt... Vat... Tiek, kad čia kitos įkelimo procese dalyvaujančios asmenų teisės ir pareigos čia irgi pakoreguota. Irgi 52.3, kad labo tvarkytojas priklausomai nuo savo irgi tą patį. Yra tas prierašas, savo organizacinės struktūros, savo nuožiūrą paskirsto žemiau įvardintas teisės ir pareigas konkretiems įkelimo procese dalyvaujantiems asmenims. Tai čia irgi institucija savo nuožiūrą gali paskirstyti. Dabar, kaip ir čia tik papildyti žodžiai, talpykla. Čia irgi truput pakoreguota. Buvo tik elaba, čia išplėsta Lietuvos akademinės elektroninės bibliotekos sistemos nuostatose. Taip, dabar. Taip, čia yra prierašas. Ir baigiamosius nuostatus, irgi čia daugiau nebuvo pakeitimų. Dabar prie priedų. Tai va šitas pirmas priedas. Dėl elaba talpykloje registruojamų mokslo meno publikacijos indėlio keitimo prašymas. Čia kaip ir, sakau, pagrindų buvo paimta KTU, jau naudojama, net galbūt KTU dar galėtų ir pasidalinti patirtimi, kaip jie naudojasi. Pas juos tai yra prierašas, kad daugiau institucijos vidinėms reikmėms yra naudojamas šis prašymas, tai indėlis perskaičiuojamas, tik tai perskirstyti galima tik elaba tvarkytojo autorių indėlį, kuris apskaičiuojamas elaba tvarkytojo autorių skaičių, padalinant iš visų darbo autorių skaičius. Nu, žodžiu, prieskirą indėlį galima perskirstyti tik tai tos elaba tvarkytojo autorių indėlį, jiems tenkantį. Viduje perskirstyti. Ir prierašas kitų institucijų autorių prieskirių indėlis gali būti dalinamas tik pagal autorių sutartą indėlį, kuris nurodytas publikacijoje arba leidybos sutartyje. Tai va, tai čia patirtis tikrai, galbūt, sakau, galėtų ir Rita pasidalinti daugiau. Ir aš jos klausiu, kaip jie naudojasi, galbūt, matyti jau senokai tą naudojasi, tos prašymus. Ir tą indėlio perskirstimą. Būtų labai smagu, jeigu prisijungtų tos žmogus. Aha, Rita gal galėtų. Pavyzdžiui, man įdomu, ar čia galima online tokį dokumentą į tą pačią talpyklą įkelti, kad žmogus tai čia turėtų pasirašyti, ar ne? Taip, kaip pasirašytas, bet čia irgi, kaip sakiau, čia kaip ir ta deklaracija, tai yra galima į priedus, bet jau jo viešinti... Jis būtų neprieinamas, tik tai vidinėms reikmėm, kad jis nebūtų viešai prieinamas per virtualią biblioteką. Tai tas kaip priedas turėtų būti, jeigu įkeltas šis prašymas, bet neviešinamas. Jeigu Rita prisijungus, gal gali kažką dar daugiau pakomentuoti, kaip dalinam perskirstomi indėliai. Labą dieną. Rita, išprašiau. Na, jeigu yra tik tai mūsų KTU autoriai, tai viskas paprasta, tarpusavį ten pasidalina. Tačiau jeigu yra ar kitų institucijų, ar užsieniečių, tai tada jeigu tiesiog padalinama, kiek kiekvienam priklauso, kaip sistema automatiškai padalina, ir tada lieka kitiems užsieniečiams ir kitų institucijų tiek, kiek sistema davė, o jau tą dalį, kuri yra mūsų KTU, tą tarpusavį galima persidalinti. Tai čia toks vienas atvejis. Tačiau kitų atvejų būna publikacijose jau išvardinta, kas kokį darbą dirbo. Ypač dabar dažnai MDPI publikacijose leidyklos būna išvardinta, kad
kiekvienas autorius ten tą ir tą darė. Tada daugmaž susidėlioji į lentelę, pasižiūri, kiek ten dalių kas ką darė. Ir tada matai, ar, pavyzdžiui, kaip autoriai pasidalina, tai kartais matai, kad jie savo daugiau prisiskiria, negu pagal tą publikaciją nurodytą gaunasi. Tai tada, žinoma, aiškinamės ir prašom perdalinti jau taip, kaip nurodyta. Tai visokių tokių būna kartais ir nesusipratimų, bet su kiekvienu reikia atskirai dirbti tokiu atveju. Ir dar aš čia Ritos klausiu irgi, ar visoms publikacijų rūšims, tai yra kai kurios institucijos, pavyzdžiui, jeigu per tą paskirstimą daro, tai tik tai, pavyzdžiui, knygoms. Tai jeigu knygoje nėra leidybinės sutarties nurodyta, tai tada vat, galbūt prašo ir yra poreikis, tai tada vat, tą perskirstimą indėlio knygoms. Bet kaip Rita sakė, kad perskirstimą ir straipsniams. Pas mus kaip tik daugiau straipsniams. Kažkaip, kadangi mano kolegė veda socialinius mokslus, o knygų daugiau būna iš socialinių, tai dar jinai manęs neprašė pagalbą šito klausimu. O aš daugiausiai su gamtos technologijos mokslais dirbu, tai pastoviai su straipsniais. Nes jie mažiau knygų rašo, daugiau straipsnius. Tai tiesiog tokia specifika gal mokslo. Taip, ir čia irgi kai kurios institucijos, vat, šiaip kada LMT tas vertinimas, tai aišku, tas indėlis yra proporcingai straipsnės padalinamas pagal autoriniai lankai ir viso autorių skaičius ir institucijos autorių skaičius. Ir čia jau nuo seno gal ta diskusija ir dėl to ypač straipsniams neproporcingo indėlio dalymas, iš tikrųjų tai yra dažniausiai tas indėlis autorių būna neproporcingas, tai autoriai tikrai pageidautų, bet tai čia vat, reikėtų irgi ar institucijos turėtų nuspręsti ir savo vidiniams daugiau reikmėms, ar taikyti, ar ten atestacijoms, kadangi indėlis irgi ar taikyti tokį neproporcingą indėlio pasidalyjimą. Tai čia institucija turi nuspręsti. Taip, viduje, tai taip naudojam, o LMT, tai vis tiek ima lygiomis dalimis. Na ir jeigu bendra publikacija su kitom institucijom ir visi autoriai sutinka su visais perdalinimais, ne tik tai KTU, tai tada visi čia pasirašo šitą prašymą ir tada jau dalinama taip, kaip jie visi nori. Nes dažnai būna tai, kad tik tai mūsiškiai nori, tai tada jau dalinam tik jų dalį. Taip, tai čia va. Taip, nori visi, tai tada visiems. Aišku. Mes šitą prašymą, dar galiu pasakyti, anksčiau šitą prašymą keldavom į priedus tose įrašuose, kuriuose neįkeltas atviros prieigos failas. Na, o dabar, manau, kelsim į neviešinamus failus dėl. Aš taip reikia to sutikimo ilgai laukti. Taip, tai va čia kita dar truputį problema. Nu, sakau, kai bus va tas pokytis, tai tada jau jūs tą priedą galima nustatyti skirtingas prieigos sąlygas, tai tada galima ir priedus kelti. Bus tada neprieinamas ir tik tada galėsite. Labai gerai. Taip, va tada ties šituo gal viskas, jeigu dabar, no, taip, šitas licencinės sutartis čia tikrai sudėtinga, kadangi ir darbo grupiai dalyvavo ir teisininkai, ir jie žiūrėjo ir sudėtinga dėl to buvo, kadangi senesnėme pavyzdinėme tvarkos apraše, kaip sakiau, buvo, ir jūs žinote, buvo viena licencinė sutartis, tik tai buvo lietuvių kalba, nors jau kurį laiką sistemoje irgi pasirinkus sąsają anglų kalba pateikdavo licenziją ir lietuvių ir anglų kalba, tačiau pavyzdinėme prašė dar tas licencinė sutartis buvo viena. Ir tiek tada, tiek pat dabar, tik tai buvo tam tikri prierašai paaiškinami kursyvų. Čia dažniau tie prierašai, tai paaiškinimai, tai yra gal ir programuotojai, kaip sugeneruoti tą licencinę sutartį iš sistemos, kokie atvejai yra, kaip jinai turėtų būti generuojama. Tai čia irgi licencinėse sutartyse pažymėjau raudonai, kokie yra pakeitimai. Tai anksčiau irgi buvo įvardintas kaip asmens kodas, kaip sakiau, jau atsisakyta, kad licencinėje kurį laiką nesimato autorių asmens kodų, todėl ir pačioje licencinėje sutartyje tame tekste atsisakyta. Čia irgi bet pažymėta raudonai, atkreipti dėmesį, kokie yra pakeitimai.
Čia yra PDB. Ir taip, dabar kokie. Irgi, kadangi paliktas tik tas tekstas, kuris jau susijęs su PDB, o tada, jeigu tas paaiškinamas kursyvų tekstas yra perkeltas į tad licencinę sutartį. Taip, čia irgi kokie, va, tai yra tokie irgi pakeitimai. Kaip sakiau, trečiame punkte kūrinio dokumento įkelimo ir naudojimo sąlygos, tai yra įterptas irgi toks, atsižvelgiant į kontrolieriaus pastabą, kad jeigu jis, pavyzdžiui, dokumentas yra nustatyta prieigos sąlygos neprieinamas, tai jeigu yra išimtis taikoma išskyrus atvejus, kai informacija apie kūrinį teikiama Lietuvos Respublikos akademinės etikos procedūrų kontrolieriui, nagrinėjant galimus akademinės etikos ir ar procedūrų pažeidimus. Ir čia irgi yra įtrauktas tekstas, kurį ir tam skaidrėje jau sakiau, tuo atveju, kada yra talpinamas, pavyzdžiui, priimtas rankraštis, kaip sakiau, nustatoma neprieinamas mėnesį embargo periodas, tai tada šiuo atveju irgi generuojama licencinėje sutartyje, imamas iš metadomenų ir kūrinio dokumentas nustatoma tokia prieiga, pavyzdžiui, neprieinamas arba neprieinamas institucijos intranete ir galioja embargo periodai mėnesį, čia rašoma mėnesių skaičius, kokis yra nustatytas prie to dokumento. Nuo kūrinio išleidimo datos, kaip žinome, kad tada, kaip sakiau, irgi praeitam seminare, kada baigėsi tie mėnesiai, nuo tiksli publikavimo data skaičiuojama mėnesiai embargo laikotarpis ir praėjus šiam laikotarpiui kūrinio dokumentai skelbiami viešai ir yra laisvai prieinami internete pagal sutartyje nustatytas sąlygas. Tai va, čia toks licencinė sutartyje irgi prierašas. Dabar čia matot irgi pakeitimai ir dar vakar irgi Mindaugas dar pastebėjo, kad yra dar likę nepataisyta kai kurių ten žodžių. Tai čia aš, pavyzdžiui, geltonai pažymėjau, kurie turėtų būti dabar, kur yra įkeltas tas pavyzdinis tvarkos aprašas labas svetainėje. Tai reikėtų vat, pakoreguoti, nes jau kada generuojama ta licencinė sutartis, tai yra, kadangi buvo priimtas sprendimas vietoj institucijos rašyti labą tvarkytojas, tai va čia dar likę reikės, mes pakoreguosim ir kelsim čia tokie kaip ir, nes dar turiu atkreipti dėmesį, nors yra vertimas anglų kalba, tačiau, bet irgi kur čia geltonai dar čia reikės pakoreguoti. Vertimas anglų kalba, tačiau, žinot, kaip, nu, nežinau, kaip žiūrint, kai kur dar kyla kai kurių klausimų, aišku, tai ne specialistai vertė, tai juk anglų kalba, tada yra toks dar prierašas čia gale, jeigu, taip. Esant netitikimų tarp lietuviškos ir angliškos sutarties versijos teisinga laikoma sutarties versija anglų kalba, tai va. Čia, jeigu reikėtų vadovautis, aišku, ta dalimi lietuvių kalba jau kažkokių yra neaiškumų ar dėl to vertimo anglų kalba. Tai čia atskirai dabar kaip antras priedas iš įkeltą PDB ir ETD. Dar irgi vakar Mindaugas irgi metą pastebėjo, kad dar ETD licencinėje sutartyje tam tekste pavyzdinėme praše buvo tas toks dingęs ta dalis, tas atvejis, kai kada yra studijų baigiama į darbą, rašo keli autoriai. Tai va, tai tos, nors sistemoje tas jau yra realizuota, bet čia va, buvo neįtraukta, tai reikės irgi dar papildyti. Taip, čia ETD
tokių kaip ir mažiau pakeitimų licencinėje sutartyje. Kaip sakiau, labat vietoje institucija, labat tvarkytojas buvo pakeistas. Čia irgi reikės dar pakoreguoti tą vietą. Taip, bet tai tada, nežinau, dėl licencinių sutarčių neturit kažkokių klausimų. Neturit. Gal tokį labai bendrą klausimą. Taip, taip, taip. Apie ETD. ETD. Mes nesinaudojam dar šitą ETD duomenų bazę, vis planuojam. Bet, sakykime, ten visi darbai įkeliami full text, ne, visą tekstą. Taip. Ir visais atvejais pasirašoma taip. Sutartis, nepaisant to, ar darbas bus atviras ar neprieinamas. Taip, neprieinamas, bet bus nustatytas neprieinamas iki tam tikro laiko ir tada jis jau suėjus tam, pasibaigus tam embargo periodu, jis bus prieinamas atvirai. Todėl jūs vidinėje, jeigu naudositės ETD, todėl vidinėje institucijos tvarkoje turėtumėte vis dėlto apsibrėžti, koks gali būti studijų baigiamiesiams darbams taikomas maksimalus embargo periodas. Čia jau institucijai leidžiama. Aš taip suprantu, kad visam laikui negalima uždaryti iš prieigos. Nu ne, kad mūsų tikslas, čia ypač irgi dėl studijų darbų, kad šiaip nekorektiškai, aišku, būna parašyta, pavyzdžiui, iki 3000 metų nustatyta. Tai šiaip nekorektiškai, mūsų tikslas kuo daugiau patalpinti ir atverti. Dėl neviešinamų failų, čia kažkaip dėl studijų baigiamųjų darbų, tai daugiau yra susijęs su publikacijomis. O dėl studijų baigiamųjų darbų galima taikyti ilgesnį embargo periodą, kad po vėlesnio laiko tas visas tekstas bus atveriamas. Arba institucijos dar taiko įvairius, pavyzdžiui, kelia tik tai pačius geriausius darbus, jie labą, tam tikrą procentą geriausių darbų. Arba kelia, aišku, iki gynimo, arba tik po gynimo ir tik pačius geriausius. Tai čia vidinėje institucijos tvarkoje ir toj vidinėje institucijos tvarkos apraše jums reikėtų tą nusistatyti. Jeigu naudosite ETD, kokie darbai keliami, ar keliami ir iki gynimo ir visą tą procesus, kurie yra galimi, praeinama ar tik po gynimo, tai vat jūs turit nuspręsti vidų institucijoje ir... Na, kokybė tai čia vienas aspektas, tai mes jau dėl to nuspręsim, bet yra tokių pasitaikančių darbų, kad žmonės prašo jų neviešinti dėl saugumo. Ai, tai čia tada... Todėl, kad yra žmonės iš Kinijos, iš Rusijos, iš Baltarusijos. Taip, taip. Ir tai tada jau reikėtų, tai jūs tada irgi turite nustatyti, nes būna tokių atvejų dėl ETD, nu, gal, nežinau, gal kurie daugiau dirba su ETD, tai daugiau pasakytų, kad, pavyzdžiui, sudaryta licencinė sutartis ir nustatyta, sakykime, 5 metai embargo periodas, tačiau suėjus tam laikotarpiu, dažniausiai tas, jeigu tekstas jau atveriamas laisva prieiga, tada autorius kreipiasi į instituciją, prašo pratesti, tai yra atšaukia, reikėtų atšaukti tą licencinę sutartį ir pratesti, dažniausiai dėl kažkokios konfidencialios informacijos, kurią pamato, kad jinai viešinama. Tai vat čia galbūt tada jau reikėtų, kiek įmanoma, didesnį tą neprieinamą laikotarpį embargo nustatyti. Tai jūs irgi turėtumėt viduje nusistatyti, kaip tuo atveju elgtis. Aišku, ten irgi yra tas prierašas dėl konfidenciali irgi, ten dar tekstai yra, kad galima tada, nu, tada reikėtų grįžti, kas nekeliama į labą. Bet irgi institucija, kaip sakau, vidui nustato, vidui dar leidžiama institucijai savo tvarkos aprašę nusistatyti ir detaliau aprašyti, kas nekeliama, kokie dokumentai nekeliami su konfidencialia arba kažkoks, koks yra, turėtų būti tada galbūt tas maksimalus, galima taikyti kažkokį embargo periodą, neprieinamas. Tai va čia vidų institucijai irgi gali tą nusistatyti.
Nežinau, ar atsakiau aš į klausimą. Ačiū, ačiū. Prašau. Taip, dabar tada, kaip ir sakau, labai tokių dėlių pokyčių nebuvo licencinėje sutartyje. Dabar darbuotojo įsipareigojimas saugoti asmens duomenų paslaptį. Čia irgi dėl šito irgi buvo diskusijų, ar dar palikti, vis dėlto nutarėm, kad turėtų būti ir pavyzdinėme tvarkos apraše. Tačiau, kada ryšium pasikeitė kažkokie yra nauji, ypač bendrasis duomenų apsaugos reglamentas, tai bet ir tam įsipareigojime yra kai kur pakoreguotas tas tekstas, irgi bet pastebi pažymėta raudonai. Ir dabar atkreipkite dėmesį, kad anksčiau tam senesnėme įsipareigojime saugoti asmens duomenų paslapti, kada darbuotojas pasirašo, tai buvo kaip ir dar turėjo būti tarpininkas, dažniausiai vadovas. Dabar kaip ir likė, kad pakanka tik darbuotojo vardas, pavardė, parašas ir data. Tai vat, jeigu kažkas, ypač kada nauji darbuotojai, tikriausiai jau jūs institucijai, jeigu jau kurį laiką dirbate, tai tikrai visi esate pasirašę šį asmens duomenų įsipareigojimą saugoti asmens duomenis, tai jau tie sistemai, bet jeigu nauji darbuotojai priimami, tai bet jau reikėtų jums irgi atkreipti dėmesį. Aišku, šita dalis irgi gali būti dar galbūt ir jeigu jūsų institucijos teisininkas matys kažkokių papildymų, tačiau tikrai šitie buvo koreguotas šitas įsipareigojimas tekstas ir su ELABA duomenų saugos įgaliotiniu ir su teisininkais, kurie darbo grupėje dirbo, tai, va, tai čia yra taip pakoreguotas tas tekstas. Ir aišku, tas penktas priedas, tai yra patalpintas neviešinamų failų talpinimo ir naudojimo taisyklės yra įdėtos, kurios yra ir sistemoje, kaip jau sakiau ir praeitame seminare, kad norint talpinti į neviešinamus failus, turėtų būti autoriaus sutikimas, tai yra bent vieno autoriaus sutikimas tos konkrečios publikacijos. Ir šios neviešinamo failų talpinimo ir naudojimo taisyklės yra sistemoje. Ir tas sutikimas turėtų būti irgi išsaugotas autoriaus sistemoje. Tai va, tik čia yra tiek. Tai kaip ir viskas, mes kažkaip greičiau čia. Jeigu gal dar turit klausimų. Labadiena, aš norėčiau dar pasitikslinti dėl prieskiros deklaracijos. 33.4 punkte teigiama, kad turi būti pasirašoma deklaracija ir nurodomas pirmas priedas. Kaip mes matome, pirmas priedas yra prašymas dėl publikacijos indėlio keitimo. Tai čia ar ta pati forma galioja, ar kaip? Tada kaip ir ta pati forma galioja, tik tada čia galima būtų, oi, tuoj, palaukit, ai, prašau, vieną į pirmą priedą, galima tada pakoreguoti. Pirmas priedas, taip, indėlio keitimo. Tai tada taip galima pakoreguoti, nes faktiškai čia tik tai indėlis, o ten deklaracija gali būti, tą galima pakoreguoti prieskiros. Kiek tokių bus, nu, aš nežinau, kiek pasitaiko į tokių atvejų. Bent jau čia visiek yra rašytinis tas. Matote, prieskira, bet prieskira būtų vis dėlto institucijai, o ne pagal faktinį autorių darbą, tai čia visa formuluotė turėtų gal keistis. Punkte? Ar ne, dabar, ne, pati deklaracija juk yra tai būtent prieskira institucijai, taip? Taip, taip, o čia yra paaiškinti. O čia prašymė yra tiesiog faktinis autorių darbas, tai truputį autorių indėlis. Na, čia ne visai su institucija gal.
Va čia yra pirmas, va tas su žvaigždutė paaiškinimas, tai va, gal čia tada va aiškiau. Perskirsti galima tik tai, pavyzdžiui, arba ten KTU nurodom, KTU autorių indėlį, kuris atskaičiuojamas kitų autorių skaičių, padalinant iš visų darbo autorių skaičiaus. Tai vat gal tas paaiškinimas čia irgi labiau. Vis tiek jūs ten punkte 33.4 jūs sakote, pateikdamas pasirašytą prieskiros deklaraciją, o patį priedą jūs nevadinate deklaraciją, jūs jį vadinate prašymas. Tai arba jūs turite opciją tokią suteikti, kad arba deklaraciją, arba prašymą autorius turi padaryti. Arba tą prašymą perdaryti ir pavadinti į deklaraciją. Na taip. Ačiū įsiterpti. Taip. Mes tai prieskirai naudojame LMT tą dokumento priedą deklaracijai. Ir nepainiojam šitų dviejų dalykų, nes nu, vis tiek indėliai yra viena, o prieskira yra visai kas kita. Turėtų būti atskiras priedas. Nu, bet čia kažkaip. Nu, bet po kiek laiko ir dar, aišku, institucijams irgi buvo siūstas tas tvarkos aprašas, bet kažkaip matyti irgi institucijos gal irgi netkreipė dėmesio ir irgi, bet dabar kaip ir diskutuotina, jau čia gal būtų tikrai aiškiau. Kažkaip ir nebuvo pastabos dėl šito. Deklaracija. Tai aišku, čia galima galbūt ir pakoreguoti institucijos dar irgi gali, jeigu kažkokių yra netikslumų papildyti ir kažkokį priedą įtraukti. Labai tokios griežtos, juk irgi tvarkos galima pasipildyti ir to priedu. Dar gal kokių klausimų? Jeigu kažkas dar, dabar matyt, kaip pradėsit irgi rengti savo vidinės tvarkas, tai irgi dar kažkokių klausimų kils, o gero, tai irgi, kaip sakiau, derisite su mokslo ir studijų administravimo specialistais ir su teisininkais, tai galbūt ir teisininkams dar jūsų institucijoje viduje kils kažkokių klausimų. Tai tada jau žiūrėsim, kaip čia. Arba tie teisininkai, kurie dirbo darbo grupėje, galbūt galės pakomentuoti ir atsakyti detaliau, nes dažniausiai mums bibliotekininkams galbūt ir vienai patrodo, o teisininkai tikrai jiems gali kažkas ar užkliūti. Nors šiaip, sakau, šį tvarkos aprašą irgi darbo grupėje buvo teisininkai du iš VU ir KTU. Tai irgi jie peržiūrėjo ir atrodo, kaip ir neturėtų būti gal kažkokių teisinių tokių klausimų, bet sunku pasakyti, kaip jūsų institucijos teisininkai vidui. Aurelija, o tas dabar pavyzdinis aprašas pakoreguotas, jis bus įkeltas į svetainę Elavos? Tai visas, jis yra įkeltas šiuo metu, tik tai, bet ten yra, Mindaugas pastebėjo licenzinėje sutartyje, kur geltonai pažymėta, bet ten aš tam tekste. Tai ten tų klaidę, nu, kaip sakyt, tokių kaip ir korektūros ir čia paprasčiausiai nebuvo, taip, tai reikės tą pakoreguoti. Šiaip jis visas aprašas yra, o šitą aš irgi galėsiu vat, Astai nusiųsti, kad jūs irgi galėtumėt atkreipti, vat, kada rengsite, atkreipsite. Prašau, negirdžiu. Čia čatė, sako. Nelabai girdžiu. Kažkas klausė, negirdėjau. Aurelija, čia čatė. Čatė yra pokalbis. Tai gal galit garsų tada pasakyti, aš nelabai, aš čatė nematau. A čatė vienas yra. Aš galiu paskaityti. Esu. Neveikia mano mikrofonas, taigi parašau LKA patirtį. Mes taip pat naudojame LMT prieskiros deklaraciją, o indėlių paskirstimo priedas yra atskiras. Mes jau atsinaujinome tvarkos aprašą pagal šį naują labą patvirtintą aprašą ir nusimatėme du atskirus priedus šiais klausimais.
Nu, bet. A čia, atsiprašau, kuri institucija? LKA, Lietuvos karo akademija turbūt. Taip. Gerai, Elena, žinau. Tai tada galėsim irgi dar. Taip, nusimatė taip tas atskiras deklaracijas. Ir šitą deklaraciją ir tą prašymą kaip atskirus priedus. Aurelija, ar galiu dar paklausti? Mes tik VGTU tik tai knygom keičiam tą indėlį, bet taip. Kaip yra, pavyzdžiui, knygos su kitom užsienio šalimis, pavyzdžiui, tai mes pagal puslapių skaičių jį čia, nu, taip skaičiuojam tą indėlį autoriaus. Tai pildyti prašymą, tai kaip ir nereikia, gal va, su Rusijos ten dažnai būna tokių įvarbau jums. Aišku, su užsienio, tai vis net ir tų parašų, kaip ten net ir negausi, čia net ir neaktualu, aktualu tik mums Lietuvoje. Tas indėlio priskirimas užsienio, man atrodo, galima, aišku, ir korektiškai yra, pagal puslapių skaičių, kada jeigu autorinėme tie autoriniai lankai, tai, kaip žinome, tas 14, tas jeigu nėra kitaip nustatyta, tai va tas indėlis 14 puslapių. Ir tada tas dalis perskaičiuojam. Tai šiaip viskas, o kiek žinau, jeigu ir VGTU leidikla, tai ir leidžia, matyt, tikrai šiuo metu ir tikrai pakeitimų nėra, jeigu VGTU leidikloje leidžiama, tai dažniausiai yra sudaromas leidybinės sutartis, kaip vat, Ona sakė, ar ne, nėra pakeitimų kažkokių. Taip, leidybinės sutartis ir mums tą kopiją atsiunčia, bent jau anksčiau tai būdavo, dabar raštu parašo e-mailų, bet tiesiog ar ta būtina, jeigu tokia atsiunčia sutarties kopija, ar būtina tą prašymą autoriui rašyti? Nu, jau yra leidybinė sutartis, tai jinai neturėtų būti keičiama. Jau juk leidybinėje sutartyje autoriai susitarė. Mhm. Tai pakaktų ir tos, ar ne, jeigu turėtume tokį kelti. Tai čia kaip ir viskas aišku, dažniausiai kyla neaiškumą, kada autoriai sakė, nėra leidybinės sutarties ir jie nepasidalino tos to indėlio ir taip, va, tai tada gali būti kažkokių neaiškumų. Tik tuo atveju. Atsiprašau, aš dar norėjau paklausti čia nelabai susijusią klausimą. Šitą sužymėtą su raudonintą aprašą galėsim gauti, taip? Taip, aš sakiau, kad aš jums, vat, Astai nusiūsiu ir galėsit, kad aš norėjau, taip, rengiantį seminarui, nežinojau, kaip tą dokumentą, kaip kitaip pateikti, tai pagalvojau, gal jums bus naudinga pažymėti tas teksto dalis, į ką atkreipti dėmesį, aišku, jūs rengiant, tai gal, tikiuosi, aš čia viską sužymėjau, visus pakeitimus, bet čia yra lyginama, kaip dar kartą grįžtų, su 15 metais, su tuo seniau patvirtintų tvarkos aprašu. Tai va, prašau. Dar tiesiog norėjau pasitikslinti, jūs minėjot, kad dar Mindaugas buvo pamatęs pastebėjimų, tai ar tą aprašą gausim jau su tais papildytais pastebėjimais? Tai čia vat pas mane tekste, kur yra, tai čia jau yra ir mano tie pakeitimai, vat ten yra pažymėta geltonai, tai čia viskas, kas susijęs su licencinėse sutartyse, tai yra vat pažymėta, vat tokie va netikslumai čia. Ir padavė licencinėje sutartyje ir... Tai tik tai pačioje labo sistemoje dar nepakeista. Sistemoje tai jau jinai pakeista, tik tai... Svetainėje, prašau. Taip, svetainėje, ten, kur įkeltas tas tvarkos aprašas, tai va ten tokių pastebėjo, kadangi Mindaugas ryšim su to pokyčiu, kada nauja licencinė su publikacijų duomenų talpinimu, va su to pokyčiu, kur čia palaukiu, čia dabar. Jis kaip tik realizavo tą pokytį, programavo, bet ypač dėl šitos, va čia viskas buvo ir susiję. Tai ir dėl to, kad atskirtos tos licencinės sutartys, tai va ir jis pastebėjo, kad yra tokių netitikimų. Tai va čia tik tai licencinė sutartį, dar sakau, va tik tos vietos tekstai yra geltonai pažymėti, kurie dabar ten įkeltame svetainėje nesutampa. Tai va čia yra. Čia elaba tvarkytos, paprasčiausiai buvo likę institucijos dar iš seno. Supratau, ačiū. Tai va, tai čia ir va šita dalis tokia, va, kad yra du, nebuvo likę
nors sistemai jau generuojant licencinę sutartį tas yra, kada keli autoriai studijų baigiamojo darbo, bet pačiam tam licencinė sutartyje vat, šito nebuvo, šitos dalies. Tai va čia jau pas mane jau yra pakoreguota, o paskui mes pakoreguosim ir svetainį. Tai sakau, aš Astai galėsiu šitą atsiųsti, tai tikiuosi gal jums bus naudinga, atkreipsit dėmesį ir tai aišku, jūs keisit pagal savo, sakiau, savo jeigu veiklos ten tą specifiką ir pagal savo vidinės tvarkas, tai kaip sakiau, ta numeracija pas jūs tikrai bus kita, negu čia pavyzdinėme tvarkos aprašė, jeigu kažkokius punktus papildomus įterpsit arba nenaudosit tam tikrų punktų, tai va, čia ta numeracija, bet lyginant su 15 metais, tai va, tokie yra pakeitimai. Aš dar dėl priedų norėjau paklausyti. Taip. Tai kai gegužės mėnesį atnaujins elabą. Taip. Ir tie dokumentai, kurie yra įkelti į priedus, jie tai staiga taps atviri ar vieši, ar bus kažkokios kitos ten nuostatos. Dabar kas yra įkelta, ar ne? Taip, bet sistemoje nėra galimybės, kaip sakiau, nustatyti skirtingų prieigos sąlygų. Yra įkeltas, jeigu failas, jam nustatyta, pavyzdžiui, laisvai prieinamas, tai tada ir į priedą įkeltas tas tekstas irgi laisvai prieinamas. Kada bus naujai keliama, tai po to realizavimo, tai galima bus skirtingai nustatyti skirtingas prieigos sąlygas. Pridedamam failui, pavyzdžiui, laisvai prieinamas, o ties pridedami priedai bus pasirinkimas, neprieinamas. Ar nu, ten tos sąlygos. Tai va tada galėsit skirtingas prieigos sąlygas pridedamam failui ir priedui nustatyti. Tai bus toks patobulinimas. Ir... O kaip su esamais jau? Esami, tai turėtų matyt, bus va, čia, kad aš jūsų nesuklaidinčiau, turėtų likti taip, kaip yra, nes šiaip į priedus keliama, bet čia sakau, kada jau bus, informuosim, kada bus realizuotas tas pokytis, kad pagal specifikaciją reikėtų dar žvilgti ir tai pasitikslinti, kadangi į priedus keliama ir nu, kažkokie priedai, nu, kuriuos norim ir viešinti, tai turėtų būti, kad taip, kaip yra dabar nustatyta pagal pagrindinį failą. Tačiau reikėtų dar pasitiksinti specifikaciją, kad aš nesuklaidinčiau jūsų. Kada bus realizuotas pokytis, mes tada viešinant tų pokyčius, aprašymą, galėsim tą pastabą. Kai jūs savo pasirašyti, kad atkreipti, kas su seniau patalpintais failais. Nepamiršti informuoti. Tai va, tai nežinau, ar dar turit klausimų. Visada galit rašyti. Bandysiu, jeigu man kažkokių kils, aš nežinosiu, kitai galbūt, sakau, į teisininkus. Arba... Tai dar kaip ir Asta minėjo, kad tą tvarkos aprašą atnaujintą galit rengti ir anksčiau. Ir tada informuoti mus arba... Ta paskutinioji data, tai yra spalio 15, nustatyta pagal valdybą, valdybos nutarimų. Galėčiau dar paklausti, o tvarka bus tik tai lietuvių kalba, ne? Kitų kalbų nebus. Taip, taip. Tai organizacijos tiesiog turi atitinkamai įsiversti pagal savo poreikius, taip? Jeigu taip, jeigu toks poreikis yra visa tvarkos aprašą anglų kalba taip, tada jau turėtų išsiversti, nes kažkaip taip nebuvo, nekilo tokių, tik tai dėl tų licencijų sutarčių arba dėl taisyklių, tai jos parengtos lietuvių ir anglų kalba, nes jau yra ir sistema įkeltos. Tai va, o dėl vidui, tai čia jau jūsų tada, jeigu yra poreikis ir anglų kalba, tai tada turėtumėt išsiversti. Tai tada, nežinau, kaip pasta, ar jau daugiau nėra?
Jeigu daugiau neturite klausimų, tai galim jau seminarą ir baigti. Tik noriu paprašyti, kas dar neužsiregistravote, užsiregistruoti, nes yra galimybė pasirinkti, kad jums reikalingas pažymėjimas. Ir labai prašau dar užpildyti anketą. Tai tuo ir baigsime gal. Tai ačiū visiems ir sėkmės atnaujinant savo tvarkos aprašus. Tikriausiai čia šiame seminare dalyvavusiai prie to ir dirbs. Ir iki kitų susitikimų.